Padiena, esu Marius Laurinaitis. Šiandien norėčiau su jumis pakalbėti apie elektroninių pinigų įstaigas ir apie mokėjimo įstaigas. Padėti jums kartu su manimi susipažinti, atskirti šias įstaigas, suprasti esminius skirtumus nuo mums įprastų finansų įstaigų, tai yra bankų, komercinių bankų, žinoti, koks taikymo režimas arba reguliavimo režimas joms yra numatytas, na ir plus išsklaidyti tam tikras abejonės elektroninėje erdvėje, viešajam tinkle, visi skelbėsi. Rizikom dalinasi, patirtimi savo dalinasi, kartais klaidingai suvokia, kas yra elektroninių pinigų įstaiga, priskiria tam tikras funkcijas, kurių netlieka elektroninių pinigų įstaiga, baiminasi dėl savo lėšų saugumo, nelabai suvokia paskirties tokios įstaigos, neretai sutapatina su mums įprastom finansų institucijom bankais, primeta tam tikrų rizikų, kurį iš esmės elektroninių pinigų įstaiga net patirti negali. Ir apie viską nuo pradžių. Norėčiau pradėti nuo mokėjimo įstaigos. Kas tai yra? Mokėjimo įstaiga yra finansų institucija, licencijuojama beje. Visa informacija apie licencijuotas finansų įstaigas jūs galite rasti Lietuvos banko puslapyje. Ten yra atskirai priežiūra ir licencijos suteiktos. Ir jeigu pasirinktumėte mokėjimo įstaigos, jūs pamatytumėte pakankamai didelį sąrašą visų šių institucijų turinčių teisę verstis mokėjimo paslaugom. Įdomu tai, kad jų yra daug. Dėl ko? Dėl to, kad daugelis surenka lėšas ir jas perduoda konkrečiam gavėjai, o surinkdami šios pinigus arba lėšas, jie jau iš anksto žino, kam reikia perduoti tuos pinigus. Štai čia du niuansai. Kas yra mokėjimas? Iš taško A į tašką B. Perduoti. Kokį kelią pasirinksite, kokį mechanizmą pasirinksite, kokį paslaugų tiekėją jūs pasirinksite? Na, priklausys nuo daugelio aplinkybių. Nuo rinkoje esančių paslaugų tiekėjų, nuo kainų, nuo įkainių jums tinkančių, nuo patogumo, paprastumo. Šiaip mokėjimo pasaulyje viską galima apibrėžti vienu terminu – paprastumas. O paprastumas savo ruoštų veda į masiškumą. Kuo daugiau vartotojų naudos mokėjimų sistemas elektroninės, tuo turėtų pikti jos. Tuo remiasi mūsų bankai, bandydami jūs priversti, paprašyti, o galbūt per vyriausybės tam tikrus priimamus sprendimus paskatinti naudoti daugiau elektroninių mokėjimų. Bet mokėjimo įstaiga iš esmės sukurta tik tai šiai funkcijai – iš taško A perduoti į tašką B, fiksuota pinigų suma, iš anksto žinant, gavėja ir siuntėja. Viskas prasideda nuo pinigų. Na, kiek kas kiek turi, kur kas laiko, čia įpročiai kiekvieni yra. Bet, vaizdžiai aiškinant, mokėjimo įstaiga. Jūs ją kreipiatės su tam tikra pinigų suma, norėdami ją perduoti įmoniai, kuri suteikia jums paslaugas. Tai buvo ne tai komunaliniai mokesčiai, leidimai. Galbūt abonentiniai kokie mokesčiai, užsuteiktas paslaugas, internetas, komunikacijos ir taip toliau. Tai vat kreipiatės į įmonę mokėjimų, kuri tom užsima įstaiga finansų. Ir sakote, štai paimk mano pinigų sumą ir perduok ją operatoriui paslaugų teikėjui. Tokiam ir tokiam. Mano vardu. Ši mokėjimo įstaiga juos priimti gali. Tik tai žinodama, kokią tikslią sumą ir kam jūs norit perduoti. Jinai negali šių pinigų laikyti pas save. Iš anksto nežinant, kam jūs norite sumokėti. Iš ko jūs uždirba tos mokėjimo įstaigos? Iš komisinio atlygio, kurį gauna iš manęs už pinigų perdavimą. Atsiskaičiuoja komisinį atlygį savo, o mano nurodytą sumą perdoda gavėjai. Viskas ir visas verslas. Jos gyvena iš pinigų sumų, surinktų iš anksto žinant, kam perduoti. Ir jų uždarbis yra komisinis atlygis. Iš čia ir matote, kad ir Lietuvos paštas, kaip vienas iš tokių didžiausių mokėjimų įstaigų, Perlas, Maxima ir taip toliau, jie visi teikia mokėjimų paslaugas. Visos komunalinių ūkio bendrovės, bendrijos, jos taipogi turi mokėjimų įstaigas, nes jos surenka pinigus iš savo gyventojų, gyvenančiųjų bendrijose ir tuos pinigus padalina. Viena suma – energijai, kita suma – vandeniui, trečia suma – bendroviai prižiūrinčiai švarą, bendroviai išvedančia šiukšles ir visa šitas sumas jos siunčia iš anksto žinodamas, kiek kuris klientas turi sumokėti. Jie nelaiko tų pinigų pas save. Jie negali jų laikyti sumetę į vieną krūvą pas save, patys spręsti, kiek ir kam duoti. Jie iš anksto atsiunčia tikslią sumą nurodymą, jūs tą tikslią sumą jiems perduodate, o jie tą sumą gražiai padalina paslaugų teikėjams. Viskas, visas verslas. Niekas negali būti šių pinigų savininkų, tik tai jūs ir tik galutinis gavėjas. Būtent ypatinga sąlyga mokėjimų įstaigos yra šitokia finansų įstaiga, kad jeigu jinai šitas lėšas iš jūsų gauna,
jinai privalo jas iškart perduoti. Tos lėšos pas jas patenka į tokias ypatingas sąskaitas. Į tas sąskaitas negali būti nukreiptas joks išieškojimas, jeigu tai būtų sutriktų mokėjimų įstaigos veikla. Jeigu jai būtų iškeltas bankrotas, ar būtų bandoma areštuoti jos turtą, arba apriboti naudojimas sąskaitomis. Pinigai, kurie yra klientų pinigai, patekę su iš ankstiniu žinojimu, kam jos perduoti, jie būtų saugus, nes jų atskirimas yra būtinas nuo mokėjimo įstaigos. Mokėjimo įstaiga jis operuoti laisvai negali. Jis gali operuoti tik tai žinodama jūsų nurodymą, kur tą sumą konkrečiai padėti. Tad jeigu jums kažkas aiškina, kad jie surenka jūsų pinigus, juos administruoja tvarkoje perduoda, kam reikia, tai jūs pirmiausiai turite identifikuoti, ar tai mokėjimo įstaiga. Ar tai mokėjimo įstaiga pagal paskirtį, jūs galite spėti paprastai. Jeigu jūs duodate pinigus jai, kažkokiai kompanijai, o jinai juos perdoda su jūsų nurodymu kažkam kitam, jinai iš esmės atlieka mokėjimo įstaigos funkcijas. Ir jinai negali to užsimti, neturėdama licencijos. Kodėl? Mokėjimo įstaigas prižiūri Lietuvos bankas, licencijuodamas jas. Prieš išduodamas licenciją Lietuvos bankas įsitikina, ar mokėjimo įstaigos operacinės valdymo taisyklės, informacinė sistema, lėšų atskirimo sistema, rizikos valdymas, kontrolė visa, ar atitinka keliamus reikalavimus. Kas yra svarbu? Dėl ko? Kad tos mokėjimo įstaigos tiesiog paprasčiausiai nepasisavintų jūsų lėšų. Tai turi būti užkirstas ne tik tai mechaniškai kelias, bet ir techniškai, programiškai. Jeigu elektroniniu būdu daromi mokėjimai, viskas turi būti skaidriai. Permatomai. Lietuvos bankas bet kada gali patikrinti tokių lėšų. Paskirti, žinomi nurodymai, kam skirti pinigai ir taip toliau. Tai vat, apibendrinant, mokėjimo įstaiga iš esmės užsiima tik tai iš taško A į tašką B lėšų perdavimu. Dalį mokėjimo įstaigų kartais prireikia kliento pinigus laikyti, nes klientas gali per klaidą perduoti per daug pinigų, negu reikia mokėjimo inicijuotam atlikti ir vėliau klaidingai nurodyti sumą. Tai va čia svarbu sukontroliuoti, kad tokių kliento pinigų pas mokėjimo įstaiga neliktų. Jeigu kliento mokėjimas yra mažesnis nei perduota kliento mokėjimo įstaigai suma, mokėjimo įstaiga turėtų tą likutį klientui nedelsiant grąžinti ir tų lėšų pas save nelaikyti. Čia yra mokėjimo įstaiga. Su ja kaip ir aišku, jos paprastos, jų labai daug, nes visi, kas užsiima vertės perdavimu, turėtų turėti tos įstaigos licenciją, mokėjimo įstaigos licenciją.